Šiandien vykstame į Cėsių miestą Latvijoje. Tai vienas romantiškiausių miestų regione. Na ir pirmiausia, užsuksime į Naujosios pilies muziejų, kur mūsų tikimės laukia istorijos, paslaptis ir žinoma įspūdinga praeitis. Ir tai be abejo itin svarbu, norint geriau pažinti šį miestą. O tai dar ne viskas. Vėliau žinoma pasivaikščiosime ir po patį miestą, bet pradžią skiriame būtent šiam muziejui. Cėsių naujoji pilis yra romantinio stiliaus dvaro pilis Cėsių senamiestyje, įsikūrusi senesnės viduramžių tvirtovės komplekse. Na, o jame įsikūręs Cėsių istorijos ir meno muziejus. Na ir šis paveldo kompleksas kartu su viduramžių pilies griuvėsiais ir parku žinoma yra laikomas vienu iš svarbiausių kultūrinių ir turistinių objektų Vidzemės regione. Taigi, einame ir pamatysime, kas čia yra. Na, galima taip pat pasakyti, kad naujoji Cėsių pilis, dar kitaip vadinama dvaru, pastatyta 18-19 amžiais senosios pilies bokšto ir vartų apsaugos pastato vietoje kaip dvaro rezidencija. Na ir ji yra vienas ankstyviausių Latvijos dvaro pastatų, kuriuose sumaišyti klasicizmas, gotikinės ir žinoma eklektiškos formos. Na ir tarp jų yra įspūdingas neogotikinis Lademacherio bokštas. Na ir nuo 1949 metų naujojoje Cėsių pilyje įsikūręs Cėsių istorijos ir meno muziejus, kuris laikomas vienu stambiausių Latvijos savivaldybinių muziejų. Ir jame, manoma, yra daugiau nei 160 tūkstančių įvairių rinkinių ir žinoma eksponatų. Beje, muziejaus pasididžiavimas yra Latvijos raudonai baltai raudonos vėliavos istorinės medžiagos kolekcija. Muziejuje pristatoma Cėsių istorija nuo viduramžių iki šių dienų. Čia galima pamatyti archeologinius radinius, senovinius buities daiktus, dokumentus bei meno kūrinius. Didelis dėmesys skiriamas laikotarpiui, kai Cėsiai buvo itin svarbus Livonijos ordino centras. Todėl galima susipažinti su riterių gyvenimu, gynybinėmis struktūromis ir žinoma kasdienybė. Viduramžių ekspozicijos Naujosios Cėsių pilies muziejuje leidžia daug giliau suprasti, kuo Cėsiai buvo svarbus ne tik miestui, bet ir visos Latvijos istorijai. Muziejus šioje pilyje pristato Cėsius kaip miestą, turėjusi ypatingą vaidmenį Latvijos istorijoje. Na, o visai greta esanti viduramžių pilis padeda tą laikotarpį pamatyti dar gyviau ir realiau.
Na ir čia žinoma galima geriau įsivaizduoti, kaip atrodė gyvenimas tuomet, kai Cėsių pilis buvo viena svarbiausių ir galingiausių tvirtovių Livonijoje. Na ir pagristai galima sakyti, kad prieš maždaug 500 metų tai buvo stipriausia viduramžių tvirtovė visoje Livonijoje. Na, o pati pilis šiandien laikoma įspūdingiausiais ir geriausiais išlikusiais pilies griuvėsiais Latvijoje. Na, taip pat įdomi yra istorijos ir interjerų ekspozicija pavadinimu Cėsiai Latvijos istorijos simbolis. Na, taip pat leidžia pažinti miestą kaip vieną svarbiausių Latvijos istorinių centrų. Jie apjungia tiek autentiškus istorinius artefaktus, tiek atkurtus naujosios pilies interjerus, kurie perteikia skirtingų laikotarpių dvasią. Žinoma, ekspozicijoje taip pat atsiskleidžia Cėsių reikšmė nuo viduramžių laikų, kai miestas buvo svarbus Livonijos ordino centras, kaip jau minėjome, iki vėlesnių epochų, kai pilis tapo dvaru ir tiesiog kultūriniu židiniu. Galima pamatyti, kaip keitėsi miesto vaidmuo, visuomenė, gyvenimo būdas. Gana didelį įspūdį palieka atkurtos istorinės patalpos, įvairios salės su autentiškais baldais, dekoru, žinoma meno kūriniais. Na ir visa tai leidžia ne tik sužinoti faktus, bet ir tiesiog pajusti, kaip gyveno to meto diduomenė, kokia buvo jų kasdienybė, estetika, vertybės. Na, ekspozicija išties išsiskiria pirmiausia tuo, kad istorija čia pateikiama ne sausai, o per aplinką, patirtį, tiesiog vaikštant per kambarius, pereinant iš vieno laikotarpio į kitą, galima tikrai daug sužinoti ir daug pamatyti. Na ir dėl to Cėsiai atsiskleidžia ne tik kaip miestas, bet ir kaip savotiškai gyvas Latvijos istorijos simbolis. Muziejus taip pat rengia laikinasias ir teminės parodas, koncertus, edukacinės programas šeimoms ir moksleiviams. Na ir laikinos teminės parodos suteikia galimybę kaskart patirti vis kitokį muziejų. Skirtingai nei nuolatinės ekspozicijos, žinoma, jos nuolat keičiasi, todėl net ir sugrįžus į Cėsius galima atrasti naujų istorijų bei temų. Na ir parodos dažnai apima meno, istorijos, kultūros ir žinoma šiuolaikinių interpretacijų temas. Na, žinoma, itin įdomu ir įspūdinga apžiūrėti grafų Zyversų kabinetą, kavos kambarį ir pilies biblioteką. Visa tai atskleidžia visiškai kitokią Cėsių pusę, nebe gynybinę ar riterišką, o aristokratišką, rafinuotą ir kasdieniškai elegantišką. Grafų Zyversų kabinetas leidžia pažvelgti į dvaro valdymo ir asmeninio gyvenimo erdvę, nes tai buvo vieta, kur sprendžiami svarbus reikalai, tvarkomi dokumentai ir priimami sprendimai. Interjere vyrauja solidumas, masyvūs baldai, santūrus dekoras ir darbo atmosfera, atspindinti to meto diduomenės statusą bei atsakomybę. Kavos kambarys perteikia visai kitokią nuotaiką, tai jaukesnė, neformalesnė erdvė skirta bendravimui ir poilsiui. Na ir čia atsiskleidžia visa dvaro kultūra. Lėtesnis gyvenimo tempas, pokalbiai, svečių priėmimas. Tokios erdvės parodo, kad pilis buvo ne tik reprezentacinė ar administracinė vieta, bet ir savotiškai gyvas socialinis centras. Na ir žinoma, pilies biblioteka viena įspūdingiausių išties erdvių, simbolizuojant išsilavinimą ir kultūrinį gyvenimą. Knygų lentynos, klasikinis interjeras ir
rami atmosfera leidžia įsivaizduoti laikus, kai skaitimas, žinios ir intelektinės diskusijos buvo išties svarbi aristokratų kasdienybės dalis. Lipame į bokštą, būtent naujosios Cėsių pilies bokštas, tai viena įspūdingiausių muziejaus dalių. Na ir kylant bokšto laiptais galima pajusti, kaip keičiasi erdvė. Nuo uždaresnių vidaus patalpų iki vis atviresnių aukštų. Na ir viršuje laukia vienas gražiausių momentų - panoraminis vaizdas į Cėsių senamiestį, parką ir viduramžių pilies griuvėsius. Na ir bokštas leidžia ne tik pasigrožėti aplinką, bet ir geriau suprasti miesto struktūrą bei jo istorinį sluoksniavimąsi, kaip greta egzistuoja skirtingi laikotarpiai - viduramžiai, dvarų epocha ir šiandiena. Na, įdomi ir ekspozicija Cėloma šimtas Atikšanas, tai taip pat viena modernesnių ir labiau patirtinių ekspozicijų pilies muziejuje, sukurta Latvijos valstybės šimtmečiui paminėti. Na ir paroda taip pat kviečia leistis į savotišką kelionę per laiką, kur susitinka skirtingi istorijos etapai, žmonės, patirtis. Pavadinimas simboliškai reiškia 100 susitikimų kelionę, todėl ekspozicija daug dėmesio skiriama ne tik faktams, bet ir asmeninėms istorijoms, emocijoms, pasirinkimams, kurie vienaip ar kitaip formavo Latviją. Na ir žinoma, paroda išsiskiria savo šiuolaikišku pateikimu, naudojami multimedijos sprendimai, garso įrašai, vizualinės instaliacijos. Na ir galima ne tik stebėti, bet ir įsitraukti, klausytis, lyginti, reflektuoti. Svarbiausia, ekspozicija leidžia suprasti, jog istorija nėra tik praeitis, tai gyvas procesas, kuriame kiekvienas žmogus yra savotiškas dalyvis. Jis sujungia praeitį su dabartimi ir skatina pažvelgti į Latvijos kelią per žmonių patirtis, o ne vien per datas ar įvykius. Taigi Cėsių naujoji pilis palieka ne tik gražių vaizdų, bet ir jausmą, kad čia kiekvienas kampas turi savo istoriją. Nuo viduramžių galybės aidų iki aristokratiškos ramybės pilies interjeruose viskas tarsi susipina į vieną gyvą pasakojimą, kurį gali ne tik pamatyti, bet ir pajusti. Vaikštant per sales, bokštus ir ekspozicijas, pradedi suprasti, kad tai ne tik muziejus, tai vieta, kur praeitis ir dabartis persipina, o istorija tampa artimesnė nei bet kada. Cėsiai atsiskleidžia ne kaip vienas objektas, o kaip visa patirtis, kuri traukia ir nepaleidžia. Ir būtent toks pažinimas per vietas, žmonės, istorijas visuomet praturtina. Iki kitų puikių kelionių.